Euripidas, Medėja. Veikėjai: Medėja, Ajeto Kolchidės karaliaus duktė. Jasonas, argonautų vadas, Pelijo Iolkos Tesalijos karaliaus sūnėnas. Kreonas, Korinto valdovas. Aigėjas, Atėnų karalius. Medėjos senė tarnaitė. 2 Jasono ir Medėjos vaikai. Vaikų tarnas, pasiuntinys, Korinto moterų choras su vadove. Kariai ir tarnai. Veiksmas vyksta Korinte. Pirmą kartą pastatyta, kai archontu buvo Pitodoras, 87-osios olimpiados pirmaisiais metais, 431 metai prieš mūsų erą. Pirmą vietą pelnė Euforijonas, antrą Sofoklis, trečią Euripidas su pjesėmis Medėja, Filoktetas, Diktis ir satyrų drama Pjovėjai. Medėja. Scena: Medėjos namų priekinė pusė Korinte. Kelias dešinėje veda į karaliaus rūmus, kairėje į uostą. Scenoje viena stovi senė tarnaitė. Senė tarnaitė. O kad tik Argo niekada nebūtų plaukęs per melsvas Simplegadų jūras ir Kolchidę, kad tik Pelijono miške niekas nebūtų pirmą kartą drožęs irklo iš skeltos pušies. Tie drąsuoliai, kurie kad tik įvykdytų Pelijo pažadą, išplaukė ieškoti auksinės Vilnos. Tada, manau, mano valdovė nebūtų užsidegusi meilę Jasonui ir neišplaukusi į įtvirtintą Iolkos krantą. Tada Pelijos dukteris nebūtų nežinodamos nužudžiusios savo tėvo. Ir Medėja nebūtų bėgusi čia, į Korintą, persekiojama už tą kraupę kaltę su Jasonu ir jų vaikais. Šie žmonės tada parėmė ją bėdoje, o ji ištikimai visada tarnavo Jasonui žodžiais ir darbais. Tai, kas sieja vyrą ir moterį bendra dvasia, gali net ir baisiausiamis dienomis gydyti žmonių žaizdas. Bet dabar pasaulis supykęs, o tikra meilė tarsi nuodais užkrėsta. Jasonas atstūmė mano valdovę ir savo sūnus, kad galėtų miegoti karaliaus menėje. Ketina vesti Kreono dukrą, dabartinę Korinto valdovo paveldėtoją. Dėl šios išdavystės Medėja šaukėsi jų dviejų priesaikos, prisimena jų susikibusias rankas, tylų bet šventą pažadą ir maldauja dievus danguje matyti, kuo tai baigsis, kaip Jasonas atlygina už meilę. Nuo tada, kai sužinojo, kad jis išdavė, ji visą laiką guli, nevalgydama sustingusi skausme. Jos dienos tapo ašarų tyru. Ji nebekelia akių, veidas susmukęs į dulkes. Jei kas bando kalbėtis, ji negirdi, tarsi akmuo ar bangų daužomas krantas. Tik kartais jos baltas kaklas krūpteli iš gėdos ir tada, būdama viena, ji šaukia: tėvą, gimtinę, namus, viską, ką paliko, dėl vyro, kuris ją dabar atstūmė. O galimybė sugrįžti, dabar ji supranta, kokia tai buvo reta dovana. Ji net bijo žiūrėti į savo vaikus. Ir tai mane labiausiai gąsdina. Nežinau, ką ji gali padaryti. Jos širdis sunki ir ji nebijo skriaudos. Aš pažįstu tą moterį ir bijau dėl jos. Ar ji tyliai pasitrauks numirti, kraujuodama tame sename kambaryje, kur stovėjo Jasono lova. Ji turi tam aštrų peilį. O gal nužudys jaunikį ir karalių ir pati savo dar baisesnę lemtį užsitrauks. Tai žiauri dvasia, nedaug kas ją įskaudins ir liks nenubaustas. Štai vaikai grįžta iš žaidimų, ilsėjasi ir linksmi, motinos kančia jiems išgaravusi. Įeina Jasono ir Medėjos vaikai su vaikų tarnu. Vaikų tarnas. Sena ištikimoji mūsų valdovės kambario sargė. Ką čia veiki viena prieš namų vartus, vis murmėdama apie senas nelaimės? Ar mūsų šeimininkė nepyksta, kad taip ilgai ją palikai? Senė tarnaitė. Pilkus Jasono vaikų sargus taip pat slegia skausmas. Jei kas blogo nutinka jų šeimininkams, tai tarsi akmuo ant širdies.
Man regis per ilgai klajojau piktais sapnais. Tad norėjau pabūti viena ir išlieti skausmą žemei ir dangui dėl Medėjos likimo. Kaip, ar jos akise vis dar teka ašaros? Kad būčiau kaip tu, jos skausmas dar tik bundantis, dar net pusė pragaiščių neatskleista. Beprotiška siela. Jei žmogus drįsta taip sakyti apie valdovę. O ji dar net neišgirdo paskutinės naujienos, dėl kurios reikėtų verkti. Jis pajuda link namų, bet senė tarnaitė jį sustabdo. Kokios naujienos, senoli? Nedrįsk man nutilėti. Nieko svarbaus. Geriau pamiršti, ką girdėjai. Ne, namiški, maldauju per tavo barzdą. Neslėpk nuo manęs to žodžio, pažadu tylėti, jei liepsi. Sėdėjau prie šaltinio vartų, kur senis sėdėjo saulėje. Jis manęs net nepastebėjo ir štai, kai jis tarė, kad Kreonas, šios žemės valdovas, nori ištremti Medėją su abiem sūnumis. Gal tai tik kalbos, aš nieko daugiau nežinau. Tik norėčiau, kad tai būtų netiesa. Jasonas to neleis, ištremti jo paties sūnus, kad ir kaip jis pyksta ant Medėjos. Sako, senoji meilė greit užgęsta, kai atsiranda nauja. Jis jau nei vyras, nei tėvas, nei šeimos narys. Tai pražūtis, naujos bangos, kai senos dar nenurimo ir vėl laivas skęsta. Nutilk, mūsų šeimininkė viską sužinos. Savo laiku tu nieko nesakyk. Mano vaikeli, ką jūs manote apie tėvo meilę? Te pražudo jį dievai, nors jis vis dar mano ponas. Bet tiems, kurie jį mylėjo, jis tapo piktas priešas. Ir kas kita yra žmonėse? Ar per šitiek metų nesupratai? Kiekvienas pirmiausia myli savo paties galvą. Jis sapnuoja savo naująją nuotaką ir sūnūnė neprisimena. Eikit, vaikeliai, greitai į namus. Viskas galiausiai baigsis gerai. Bet laikykitės nuo jos atokiau. Tegul motina jūsų nemato, kol jos širdis dar tamsi. Praėjusią naktį jos akise žybtelėjo ugnis, tarsi ji jų nekęstų ir ketintų nežinau ką. Jos pyktis nesitrauks ir net slūgs, kol neatsilieps. Eikit ir jeigu kam teks kentėti, tebūnie tai priešai, o ne mes, kurie ją mylime. Iš vidaus pasigirsta Medėjos balsas. Medėja, už scenos. O gėda ir skausmas, vargas man. Kad tik galėčiau mirti šioje kančioje. Vaikai ir vaikų tarnas išeina į namus. Senė tarnaitė. Klausykit, vaikeliai, ji vėl bunda. Širdis sustingusi iš skausmo ir pyktis snaudęs keliasi vėl. Eikit vidun, tik nesusikirskit su ja. Neprikelkit tos tamsios akies. Tos jūrinės dvasios baisios ir galingos, jos valia laukinė, nepalaužta. Man rodos, šios ašaros tai yra debesis, po kuriais slypi žaibas. Nežinau, ką atneš ši audra, gėrį ar blogį, bet šita siela nuskriausta ir įtūžusi bus audringa ir nesuvaldoma. Medėja už scenos. Ar aš mažai kentėjau? Ar neverta ašarų? O jūs šalia sienos stovintis vaikai be tėvo, tebūnie jūs prakeikti, kaip ir aš prakeikta. Tegul dievai nekenčia jūsų, kaip nekenčia manęs, ir jūsų tėvo, ir šių namų. Senė tarnaitė. O dievai, kodėl šitaip, kuo kalti tie vaikai? Kodėl ant jų krinta tėvo nuodėmės? Vaikeliai, mano širdis plyšta dėl jūsų. Karalių valia grubi ir negailestinga, jie valdo visada, retai juos kas sustabdo. Jų nuotaikos blaškosi tarsi vėjas, geriau gyventi paprastai ir ramiai. Tegul mane lydi negarbė, o ramybė. Ilgos vasaros pilnos švelnumo, nes švelnumas tai stebuklas, jo buvimas gydo. Bet tie, kurie didingi ir žiaurūs, jų kelias be muzikos. Ir kai Dievas išties ranką, jie kris skaudžiai ir be gailesčio. Scenoje pasirodo chorvedė ir kitos moteris iš Korinto. Chorvedė, prie vartų girdėjusi šauksmą. Girdėjau balsą dejones, tarsi banga iš rytinių jūrų. Argi ji dar nerado ramybės, kalbėk, senė. Aš stovėjau toli prie vartų ir iš namų nuaidėjo verksmas, vienatvės aimana. Džiaugsmo man nebėra,
tik liūdesys dėl šių namų ir meilė, kurią jiems jaučiu. Senė tarnaitė. Namų nebėra, jie žlugę. Jasonas ieško iš didesnės lovos, o ji dūla savo kambaryje, nepriima ne vieno žodžio apie paguodą ar gailestį. Medėjos balsas iš vidaus. O Dieve, o žemė, o šviesa, ar ugnis neprasiskverbs pro mano galvą? Kokia prasmė gyventi? Argi negalėčiau numesti šito lėto jungo ir kaip žvėris naktį nugulti ir pagaliau numirti? Choras. Suskamba moterų balsai. O Dieve, o žemė, o šviesa, ar girdėjot? Jaunos nuotaikos aimana, gimusi iš prarastos meilės malonumų. Kam tu šitaip sielojas laukinę širdie dėl šaltos lovos molyje? Mirtis ateina, net kai niekas jos nešaukia, be vainikų, be garbės, nekviesk jos pati. Jei kito rankos apkabino jį, kur tavo rankos buvo? Tegul jo galvai tenka nuodėmė, tik nelaužyk savo kaktos. Viską, ką tu iškentėjai, mato Dievas, tad neverk taip baisiai dėl krūtinės, kuri kažkada buvo tavo. Medėjos balsas. Teisingumo Deive, mergelių šventos priesaikos sergėtoja, jūs matėte, kaip prisiekiau jam, matykite ir kaip ta priesaika miršta. Leiskite man jį išvysti, jį ir jo nuotaką, kurie nepelnytai atnešė man kančią, sunaikintus per blokštus, o mano motinos namai, tolima tėvynė ir brolio kraujo šauksmas. Senė tarnaitė. Laukini žodžiai, ar girdėjote, kaip jis šaukėsi Temidės ir Dzeuso, sargų tų, kurie prižiūri sulaužytas priesaikas? Šitas pyktis, jis dar sukels siaubingus darbus. Choras. O kad ji bent išeitų pas mus, moteris, kurią mylime, ir įsileistų į širdį paguodos žodžius. Vargas dėl šitos neapykantos, kuri degina ją be atvangos, o Dieve, aš ją vis dar myliu ir mano meilė tebūnie ne veltui. Eikite, iš to niūraus kambario išveskite ją į šviesą, pasakykite jai, kad mes ją mylime. Eikite, kol dar ji nepakėlė rankos prie nekaltųjų, nes jos sielvartas artinasi lyg įtūžusi jūra. Senė tarnaitė. Aš eisiu, bet ar mano žodžiai ar meilė ją sušvelnins? Tegul tai būna kaip senos bevaisės pastangos. Bet jos žvilgsnis, ar matėte laukinės karvės akis, liūtės blyksnis saugančios jauniklius? Šitaip jį žiūri dabar, kai kas nors iš tarnų bando paguosti, ar bent prisiartinti prie jos rūstybės. Senė tarnaitė išeina į namus. Choras. Moteris. Vargas tiems seniesiems dainiams, kurie džiaugsme kūrė muziką, pučiamiesiems stygoms, šventėms ir šokiams, kad gyvenimas būtų lengvas ir laimingas. Bet visa tamsa ir skausmas, staigios mirtis, gęstanti širdis, kodėl niekas nepasitiko jų daina, kodėl niekas jų nepalengvino stygomis. Daina būtų buvus mums paguoda, o dabar kam tas verksmas virš prisigėrusių pokylių? Jie sotus, jiems viskas gerai. Kitos moteris. Girdėjau dainą, bet ji nutolo, kur upeliai tekėjo ašaromis, tik aštrus šauksmas išliko. Moteris šaukėsi dėl išdavystės bučinio, dėl prarastos meilės. Ir vis dar regis kyla malda. Dievui, sutarčiai dievų senajai dukrai, tai ta pati sutartis, kuri per jūras ją atvedė į Graikiją, kur naktį drebėjo vėjas ir užsivėrė duris, suraus ir nesuprantamo vandens. Pasirodo Medėja. Medėja. Korinto moteris, aš išeinu parodyti savo veido, kad manęs nelaikytumėt paniekos verta. Aš žinau, kai kurios galvos išlieka tvirtos, net vienatvėje tamsoje, juo labiau viešumoje, o mes, kurios nesvarstome žingsnių, tik jaučiame ir verkiame,
Atrodome kaip dreifuojančios beprotės, tarsi būtumėm blogis. Koksgi dar yra teisingumas žmonių akise? Jie nežvelgia į širdį, tik trumpas žvilgsnis ir jau atstumia svetimą veidą, nors jis nieko blogo nepadarė. Svetimi visur turi nusilenkti, turi būti nuolankus. Net graikas smerkia, jei jis viską daro savaip, o aš, šitas smūgis iš dangaus, netikėtas, neįsivaizduotas, jis sudaužė mano sielą. Aš stoviu apakinta, tarsi viso gyvenimo taurė iškrito man iš rankų ir norisi tik mirti. Draugės, jis tas vienintelis, kurį mylėjau, kuris man buvo visas pasaulis. Jis pasirodė pats baisiausias. Iš visų žemės būtybių, kurios kraujuoja ir auga, moteris yra labiausiai žalojamas augalas. Mes turime atiduoti savo turtus, kad nusipirktume vyro meilę. Ir štai jis tampa mūsų šeimininku. Ir čia tikroji gėda. Mes turime paklusti, o jei jis apsigalvoja ir nebenori mūsų, tai mūsų gyvenimo gėda. Ir tada svetimi įstatymai, nauji žmonės. Mes turime mokytis burtų ar pranašysčių, nes niekas mūsų nemoko, kaip taikiai sugyventi su tuo, kuris miega mūsų pusėje. Ir ta, kuri ilgai stengiasi, kad vyras ją pakęstų, neperžengtų jos kantrybės ribos, ta yra laiminga, o jei ne, tegul ji maldauja mirties. O vyras, jei jam pabosta moters veidas, jis išeina, randa kitą vietą, o moteris ji lieka. Visas jo žvilgsnis prikaustytas prie vienintelės sielos. Ir dar sako, tai vyrai eina į karą, o mes sėdime saugiai. Klastingas melas. Aš verčiau 3 kartus stočiau mūšyje su skydu rankoje, negu gimdyčiau dar vieną vaiką. Tačiau tebūnie, tavo likimas ne mano. Tu turi šį miestą, tėvo namus, drauges, viltį, kas laukia ateityje. O aš benamė, be valstybės. Vyras, kuris mane vedė, mane atstūmė, tarsi laukinę moterį iš tolimų krantų, be motinos, be brolio, ne vieno giminaičio, pas kurį galėčiau prisiglausti šitoje audroje. Todėl tavęs prašau aš vieno, jei dar atsirastų man kelias, jei mano ranka dar rastų jėgų, atkeršyti Jasonui už jo kaltę. Neišduok manęs. Aš žinau, visais kitais atvejais moteris yra pilnos baimių, vengia šviesos, silpnos, bijančios net garsesnio žodžio. Bet jeigu joms atimi meilę, jų teisę į vyro širdį, tada nei danguje, nei pragare nerasit piktesnio padaro nei moteris. Chorvedė. Aš neišduosiu tavęs ir teisinga būtų, kad smogtum jam, o tavo verksmas dulkėse ir ašaros, kaip aš galėčiau jas smerkti. Palauk, štai ateina Kreonas, Korinto valdovas. Man regis jis atneša svarbių žinių. Iš dešinės įeina Kreonas karalius, lydimas ginkluotų sargybinių. Kreonas. Tu, moterie, tamsių akių pilna neapykantos. Savo vyrui, Medėja, aš karalius, įsakau, tu ir tavo 2 vaikai. Turite nedelsiant palikti šią žemę, jums tremtis. Nedelsk nė akimirkos, aš pats šiandien atėjau, kad mano įsakymas būtų įvykdytas. Ir negrįšiu į rūmus, kol tu ir tavo vaikai nebūsite už mūsų žemės ribų. Medėja. Pražūtis, mano priešai prie vairo iškėlė bures, o mums ne vienos pakrantės, ne vienos žemės bangų vidury, bet net sužeista aš vis tiek klausiu tavęs, karaliau, kokia mano kaltė, už kokį nusikaltimą tu mane tremi. Kaltė? Aš tavęs bijau, moterie, ir nesiruošiu to slėpti. Bijau, kad tu ką nors padarysi mano dukrai. Ir to man užtenka. Tu čia atėjai, pripažinta burtininkė, kupina nežinomų menų, kupina skausmo, nes tave paliko mylimasis. Be to, tu jau grasinai.
Taip, aš girdėjau. Grasinai nuotakai, jos vyrui. Ir man, kuris daviau dukrą. Aš negaliu laukti, kol tai įvyks. Aš noriu tave išmesti dabar, kol dar nevėlu. Verčiau tegul manęs nekesi dėl šio sprendimo, negu kad aš vėliau verkčiau krauju, kai jau bus per vėlu. Ne pirmą ir ne antrą kartą, karaliau, mano vardas tampa prakeiksmu ir veda mane į pražūtį. Pasakyk man, kas protingas žmogus leistų savo vaikams būti auklėjamiems virš paprasto lygio. Tokių žmonių laukia tik pavydas ir nesėkmės kasdieniuose reikaluose. Kai kas nors ateina pas neišprusėlių su naujomis žiniomis, jie tai laiko ne išmintimi, bet arogancija. Ir tie, kurie patys buvo laikomi protingais, jie slapta ima tavęs nekęsti, nes jiems tu grėsmė. Taip nutiko man. Aš esu išmintinga moteris. Ir dėl to mane vadina viskuom. Rietenų sėkla, rytietiška svajotoja, ne jų rūšies būtybė, sunkiai valdomas padaras. Nors aš iš tikrųjų netokia jau išmintinga. Ir štai dabar tu bijai manęs. Ko bijai? Ką aš galėčiau padaryti? Aš tokia galinga, kad drįsčiau mesti iššūkį karaliui. Ne tavęs aš nekenčiu. Tu davei savo dukrą tam, kurį pasirinkai. Aš jo nekenčiu. Taip iš visos širdies. Bet tu padarai tai, kas tavo manimų teisinga. Dėl tavo namų laimės neturiu aš nuoskaudos. Vesk dukrą, tegul dievai laimina jūsų giminę. Tik leisk man pasilikti šioje žemėje. Bet kur, bet kokiame kampe aš tylėsiu. Aš priimu savo pralaimėjimą. Tavo žodžiai švelnus, bet aš vis tiek tavimi nepasitikiu. Bijau, kad net dabar po šių kalbų tavyje glūdi blogis. Ir todėl dar labiau nei anksčiau aš tau nepasitikiu. Moteris, kuri greit supyksta, ar vyras, juos dar galima stebėti. Bet tyli šalta siela, tai daug pavojingiau. Kelkis, eik, nesityčiok iš mano valios. Sprendimas priimtas, jo nebeatšauksiu. Ir tavo burtai tau nebepadės. Tu esi man priešė ir aš neleisiu tau likti čia. Medėjas staiga puola ant kelių ir įsikimba Kreonui į ranką. Prašau, maldauju per tavo kelius, per tą naująją tavo dukros santuoką. Veltui kalbėtų manęs nesuminkštinsi. Vytum mane, spardytum, kai klaupiuosi. Klaupiesi ne tu, klaupiasi mano rūmai. O mano namai, kaip aš jų ilgiuosi dabar. Ir aš ilgiuosi savų ir savo dukros labiau nei visko. O meilė, kokį prakeiksmą tu neši. Palaima ar prakeiksmas, kaip kam pasiseka. Atsimink, Dzeusai, kas viso šito priežastis. Užteks, atneškit man ramybę, eik šalin. Ko man tavo skausmai, aš turiu savų. Eik, kitaip prisiekiu dievais. Mano kariai tave ištemps. Ne, tik ne tai, aš tik prašau, karaliau. Tu neisi, teks imtis griežtesnių veiksmų. Aš priimu tremti, ne dėl to klaupiuosi. Tai kam tas siautėjimas, kam kabintis į mano ranką? Prašau tavęs, palik mane šioje žemėje tik vienai dienai. Leisk man ramiai surasti išeitį, kol dar ištremta, kad spėčiau pasirūpinti šiais dviem nekaltais vaikais, nes regis kitiems jų gyvybė visai nerūpi. Ah, tu jų pasigailėsi, tu pats esi tėvas, dar turi širdį, kuri jaučia. Aš nesigailiu savęs, jie mano didžiausias skausmas šitą juodą dieną. Aš nesu tironas. Nekartą jau mano švelnumas sunaikino mano paties išmintį. Ir dabar, žinau, kad ilgiuosi kvailai, bet tebūnie, tegul tau bus ši malonė. Tačiau perspėju aiškiai, jeigu rytojaus saulė ras tave šioje žemėje, tave ar tavo vaikus, tu mirsi. Šis sprendimas nekintamas, nė viena jo eilutė nebus pakeista. Tad lik, jei jau taip nori, iki kitos saulės patekėjimo neilgiau. Per vieną dieną juk dar niekas nespėja įvykdyti to, ko aš taip bijau. Kreonas išeina su palyda. Choras. O moterie, skausmo pilna moterie, kur tu bėgsi dabar? Koks miestas bus tavo rytoj?
kokia žemė priims tave, kokio vyro duris tau atsivers. Dievas, Medėja, išvijo tave į putojančią jūrą, be kelio, be kranto. Medėja. Pralaimėjimas iš visų pusių, bet ne, tai dar ne pabaiga, neklyskit. Dar liko viena kova. Vienas mūšis neįvykdytas nuotaikai ir jaunikiui. Ir skausmas, didelis skausmas tam, kuris tą santuoką davė. Ar manot, kad aš klaupčiausi jam, jei neturėčiau tikslo? Jei nebūčiau suplanavusi linksmybių, kurios netrukus prasidės? Aš nė žodžio nebūčiau jam ištarusi, net nebūčiau leidusi savo kūnui būti suteptam jo artumu. Kvailys, 3 kartus kvailys. Jis galėjo viską nutraukti, išvaryti mane iškart ir visa tai būtų žlugę. Bet štai, jis palieka man vieną dieną. Ilgą dieną. Per ją 3 mano priešai gulės negyvi. Tėvas, nuotaka ir vyras. Vyras mano, ne jos. Aš apgalvojau tiek visokių žudimo planų. Ne pati nežinau, kuris man mieliausias. Gal padegti jų namus? O gal slapta prieiti prie Jasono lovos, aš turiu tam aštrų peilį ir įbesti tarp jų 2 krūtinių. Gražu, bet tik viena problema, kai mane sučiups ten ir nužudys. Mano priešai juoksis. Ne, man labiau patinka senas geras būdas. Nuodai. Ten mes, moteris, galim būti stiprios kaip vyrai. Bet kai jie bus mirę, kur man tada eiti? Koks draugas manęs lauks, kokia žemė? Kokios duris mane priims nuo jų keršto? Niekas. Reikia šiek tiek palaukti ir jei atsivers bent viena duris. Kokios tvirtos sienos, gerai. Tada tamsiai ir tyliai medžiosiu jų kraują. O jei ne, jei ateis mano valanda ir jokios vilties nebeliks. Tada su kardu rankoje pasiryžusi aš mirti. Aš vis tiek gyvensiu tiek, kiek reikia jiems nužudyti. Eisiu vyrišku keliu, drąsos keliu iki galo. Te padeda man ji iš visų deivių man brangiausia, išrinktoji, Hekatė, liepsnos liepsna, tyliai gyvenanti mano ugnies širdyje. Tegul jie turi jėgos, bet mano sielos jie nesužalos ir nesijuoks po to. Tamsi bus jų vestuvių puota. Juodžiausia diena, kai jie sujungė rankas ir išvarė mane. Atsibusk, Medėja, ką bebūtum suplanavusi, ką turi savo galvoje. Laikas veikti. Nebejok. Eik į krašto ribą. Dabar prasideda tikrasis išbandymas. Argi jie vėl tave mindys ir visa Graikija juoksis, kai vagies duktė veda tavo vyrą. Tavo tėvas buvo tikras karalius. Tu kilusi iš senosios saulės. Tu žinai kelią. O Dievas tave padarė moterimi, bejėgę pagal pagalbą, bet stebuklinga skausme. Medėja įeina į namus. Choras. Teka bangos atgal, prieš amžinąją tėkmę. Gyvenimas pasikeitė, senos taisyklės sutryptos. Dabar žmogus bus vergas, prislėptas be garbės. Žmogus pamiršo Dievą. Ir moteris, taip, moteris taps legendose siaubu. Ir rodos man pasakos bus jau nebe tokios kaip anksčiau, nes iš moters ateina baimė ir didybė, ir niekas daugiau jos nebepaniekins. Seni dainiai nutils, jų prisiminimai sudegs, apie silpnas neištikimas nuotaikas kaip liepsna. Jie mūsų nemylėjo, mūsų nepažino, o mes tylėjome, mūsų pirštai nesekė lyrų paslapties. Jei kitai būtų buvę, o Dieve, dainiau, būčiau dainavusi tarp jų įniršio, ilgą pasakojimą apie vyrą, jo gerus ir blogus darbus. Bet senasis pasaulis žino, visa jo amžių kalba pasakoja vyro neteisybę ir mūsų kančią, ir jis tyli. Keletas moterų. Tu palikai tėvo namus ugninga širdie ir iškeliavai prie tamsiai mėlynų uolų, kur putoja tavo troškimų jūros, iki kol perėjai tą tamsiai mėlyną užtvarą
Ir štai prie svetimos upės tu stovėjai, netekusi savo mylimojo, rankos tuščios amžiams. Ir vėl žemiausioji tarp bežemių moterų, klaidžioji be krypties, tarp svetimų sienų. Didžioji priesaika jis silpsta, o gailestingumas jis jau tarsi pamirštas, pabėgęs nuo graikų krantų, išskristas vėjo į dangų. Tolimi namai temsta, kur senas karalius vadino tave dukra. Visa, kas tau buvo žvaigždė, audringoje jūroje užgeso. Ir dar artimuose namuose, kur buvai priesaika susieta, dabar kita, gražesnė, brangesnė, sėdi aukščiau nei tu. Iš dešinės įeina Jasonas. Jasonas. Ne kartą esu matęs, kaip pikta dvasia. Sukuria ligas, kurių nei vienas draugas negali išgydyti. Buvo taip paprasta, galėjai turėti namus ir šią žemę, reikėjo tik paklusti valdovų valiai. Bet tu dėl malonumo ginčytis prarasi viską. Bet žinok, tavo žodžiai manęs nežeidžia. Keik mane, iš visų žmonių Jasonas tebūnie pats blogiausias, nieks tau netrukdys. Tačiau dėl tavo grasinimų Korinto valdovams, būk dėkinga už tremtį. Kai karalius įniršo, aš nuoširdžiai bandžiau tave apginti. Norėjau, kad liktum su manimi, bet tu niekada nenustoji šmeižti. Dieną ir naktį burnojai prieš mūsų valdovus. Todėl ir esi išvaroma. Tačiau net dabar aš vis tiek noriu tau padėti. Aš čia tam, kad pasirūpinčiau tavimi ir vaikais taip pat. Nenoriu, kad būtum išvesta į tremtį be nieko, nes tremimas su savimi atsiveda daug kančių. Ir nors tu manęs nekenti, aš nebūsiu tau beširdis. Medėja. Blogis, pats didžiausias blogis, tu man teiki paguodą? Šitai palieki man paskutinį ginklą, kad galėčiau smogti bailiui. Tu atėjai čia, tu mano priešas. Atsisukdama į chorą. Sakykite jūs, kaip tai vadinti, kai šypsaisi tam, kurį išdavei bučiniu. Panieka, įžeidimas, drąsa? Ne, tai pats bjauriausias žmogaus vidinės ligos požymis, kad jis nežino, kas yra gėda, nežino, kas yra gailestis. Bet vis tiek dėkoju, kad atėjai. Man tai bus palengvėjimas, pagaliau tau išliesiu viską, kas dega viduj. Pradėsiu nuo pradžių, aš tave išgelbėjau. Tebūnie tavo graikai liudytojai kiekvienas, kuris plaukė su tavimi argonautų laivu. Aš išgelbėjau tave, kai buvai vienas siųstas suvaldyti jaučius ir apsėti lauką priklausantį mirties valdovams. Ir senovinė gyvatė sargas, kurio akis nemiegojo, kuris saugojo auksinę vilną. Aš jį nužudžiau dėl tavęs. Aš pakėliau tau šviesą, kad galėtum gyventi. Aš be niekino patarimo palikau tėvą, tėvynę ir pabėgau su tavimi į Jolką, kur po peljonų stūkso tamsus miestai. Aš nužudžiau Peliją, taip, per jo paties dukteris dėl tavęs. Aš sunaikinau jų namus kaip karas. Ir tu visą tai priėmei ir vėl elgiesi blogai. Mane palikai vedęs kitą. Turėdamas šalia mūsų vaikus, nei būtum bevaikis, gal būčiau supratusi, bet ne, aš tau pagimdžiau sūnus. Ar prisiekta meilė tokia jau menka, aš nesuprantu. Negi seni dievai mirę, senos taisyklės pamirštos, nes ne mano aistros, tavo paties širdis šaukia apie tavo neištikimybę. Ji pažvelgė į savo ištiestą ranką, su kuria ką tik jį smerkė. Vargšė, vargšė mano dešinioji ranka, kurios jis kadaise laikėsi, ir šitie keliai, prie kurių jis klaupėsi, mes abu nešvarūs, palietėm purviną vyrą, tikėjom sapnais ir veltui. Tu ateini man padėti, duok man patarimą. Ne todėl, kad tikiu gėriu iš tavęs, bet todėl, kad tavo atsakymas tik dar aiškiau parodys tavo niekšybę. Sakyk, kur man dabar eiti? Atgal pas tėvą? Aš jį išdaviau. Ir visą jo žemę, kai bėgom kartu. Pas Pelijo dukras?
Jos mane tikrai priims, juk aš priverčiau jas nužudyti savo tėvą. Taip atrodo visas mano gyvenimas. Turėjau artimųjų, kurie mane mylėjo, o aš dabar jiems prakeiksmas. Ir pirmieji draugai, kurie mane priėmė, aš juos paverčiau priešais dėl tavęs. Tu mane vainikavai, tapau moterimi, kurios troško daugelis Graikijoje. Ir štai ką laimėjau. Tave stebuklingą garsų mylimąjį. Ir tu šiandien matai, kaip esu išvaryta su šitais 2 vaikais visiškai viena. O kaip juoksis, kaip degs žvakės. Kur eis jaunikio vaikai elgetauti? Ką valgys moteris, kurie atidavė viską, kad jį išgelbėtų? Dieve didysis, auksas neša tavo žymę, kad būtų galima atskirti, kuris vertas, kuris ne. Bet žmogaus veide nėra jokio ženklo, kurį galima būti perskaityti, kol būna jau per vėlu. Choro vadovė. Baisi ir nepagydoma ta neapykanta, kai meilė virsta priešprieša. Jasonas. Bent kalboje, man rodos, aš esu nekaltas. Bet kaip senas vairininkas, kuris audroje traukėsi iki paskutinės burės krašto, taip ir aš dabar bėgu nuo tavo triukšmo, tavo moteriško šėlsmo. Štai ką pasakysiu. Kadangi tu taip didingai iškeli savo nuopelnus, esą gelbėjai mane, kai buvau pavojuje, žinok, visai mano kelionė ir tikslui tai yra vienas gelbėtojas. Iš dievų ar žmonių, tai Kiprė, meilės deivė. Taip, tu protinga ir gudrumo tau netrūksta, bet už visko, neverta ir pasakoti. Meilė ta ugnis, tai nuodų strėlės, juk jos tave privertė mane išgelbėti. Bet tebūnie, aš tau dėkoju, nesvarbu, kaip tas išgelbėjimas vyko. Bet visgi, iš viso to tu gavai daug daugiau nei aš. Graikiška žemė tapo tavo namais, nelaukinė svetimybė. Tu matei mūsų tvarką, teisingumą, įstatymus, kurie nekinta dėl kieno nors kaprizų. Visa Graikija iš toli ir arti girdėjo apie tavo išmintį. Tavo vardas skamba kiekvienoje ausyje. Jei būtum likusi pasaulio pakrašty, kur nieks nežiūri, kas girdėtų apie didžiąją Medėją. Tu ir aš, kam mum aukso pilni karalių kambariai, kam balsas saldesnis nei paties Orfėjo, jei mūsų darbai neturi šlovės. Kalbu taip tik todėl, kad tu pati pradėjai. Kaltini mane dėl šitos santokos. Dabar tu pamatysi, aš buvau protingas. Ne iš aistros tai dariau. Ir netgi tavo draugas buvau tau ir mūsų vaikams. Nutilk. Kai pirmą kartą atvykau į Korintą, buvau išvargintas daugybės nelaimių. Ir ko aš tada galėjau tikėtis? Kaip vesti karaliaus dukrą, kaip pats buvau tremtinys, skurdus. Ir tai, kas varo tave į pasiutimą, tai nėra neapykanta tavo lovai, ne per didelė meilė naujai nuotakai, ne vaikų troškimas, nes tu juos jau man pagimdėjai. Ne, tai dėl mūsų visų, kad galėtumėm gyventi gražiai, be stokos, nes vargšų niekas nemyli, visi jų vengia. Be to, norėjau, kad mūsų sūnus būtų išauginti pagal mano giminės vertybės ir kad turėtų brolių, kad mano 2 namai susijungtų, kad mes visi būtume laimingi, princai. Kogi tau daugiau reikia? O man tai puiki galimybė sujungti dabartinius vaikus su tais, kurie dar gims. Aš pasielgiau blogai, net tu pati taip nepasakytum. Jei tik valandėliai nusiramintum ir nuramintum savo pavydžią sielą. Bet viskas kaip visada, ko galima tikėtis iš moterų. Kol meilė teka sklandžiai, pasaulis gražus, bet kai tik kas nors suklumpa, akise jų ištrypiami vyro kilnūs tikslai. O kad būtų Dievas sukūręs žmonės kitaip, kad galėtumėm daryti vaikus ne per moteris, tai nebūtų šitos prakeiktos giminės, kuri žlugdo žmoniją. Choro vadovė. Viešpatie Jasonai, gražiai su maniai tu šneki, bet visgi nors kalbu prieš tavo valią, tu elgiesi blogai. Tu išdavei tą, kuri tave mylėjo, kuri buvo tau ištikima. Medėja. Aš irgi turiu savų minčių ir ne vienas mane laikė keista, bet man atrodo, kai nedorėliams duodamas aštrus liežuvis, tai nepadeda, žlugdo juos pačius. Jų pačių protas juos skatina vis naujai meluoti ir meluoti, kol
kol nebelieka net gudrumo. Tu nesistenk mane sužavėti kalba, neatrodyk gražiai. Vienas žodis pribaigs tavo visą kalbą. Jei nebūtum buvęs neištikimas, tu būtum atėjęs pas mane, pasakęs viską ir prašęs manęs padėti su ta santuoka, jeigu tikrai mane mylėjai. Bet tu melavai man. Jasonas: o taip, lengva būtų buvę ir tu tikrai būtum padėjusi, kai net dabar negali nuslopinti to savo šėlstančio širdies bangavimo. Medėja: tai tavęs nejudino. Tavo senoji barbarė nuotaka, šuo iš rytų, kuri tave taip mylėjo, ji jau pražilusi, ji tavo išdidumo nebedidina. Suprask pagaliau, toji mergina man nieko, šitame politinėme tinkle aš tik siekiu išgelbėti, netgi dabar, tave, ir noriu mūsų vaikams brolių, karalių, kad visiems mums vėl sektųsi. Tepasaugo mane dievai nuo sėkmės, kuris skaudina širdį, nuo turto, kuris palieka žaizdas. Ar nepakeistum tos maldos į protingesnę? Nesimelsk, kad būtum jautri, ir nesakyk, kad esi nelaiminga, vien dėl to, kad tau sekėsi per daug. Tyčiokis, tu turi kur dėti galvą, o aš einu į tremtį, plika, be nieko. Eik tuo keliu, kurį pati savo pasiklojai. Kaip aš pati pasiklojau, gundydama tave ir paskui palikdama? Ne, prakeiksmais, kuriais užliejai karaliaus rūmus. Ir tavo namus taip pat, aš esu gyvas prakeiksmas. Užtenka, šitų beprasmių karų man gana. Jei nori, gali pasimti viską, ką turiu, kad tik padėčiau šiems vaikams ir tavo vargui tremtyje. Kalbėk, ką reikia, aš pasiruošęs, suteiksiu be apribojimų. Ir netgi nusiųsiu savo ženklą seniem draugam kitose šalise, kad tave priimtų. Jei atsisakysi, padarysi tuščią veiksmą. Mesk į šoną savo įniršį ir laimėsi daug. Prarasi labai mažai. Aš nenoriu tavo draugų. Aš neimsiu tavo dovanos. Nedovanok jų. Nes vaisiai kilę iš purvino stiebo net neša laimės. Te padeda Dievas. Visa mano širdis nori padėti tau ir vaikams, bet tu, tavo laukinė siela, nepriema nieko gero. Tu atstumi kiekvieną draugą, todėl tavo kančios bus dar didesnės. Jasonas pamažu nueina. Eik, tu ilgiesi to naujojo malonumo, tos, kurios saldaus miegamojo taip ilgai negali pasiekti. Eik, tenkink savo puikybę, jaunikaitį, nes galbūt tokia nuotaka tavęs laukia. Taip, Dieve, tu mane girdi, kad tavo širdis supus dar prieš bučinį. Choras. Vargas meiliai, kuri griūva tarsi potvinis. Sparnuota, trumpalaikė, kodėl ją šlovinate? Ką gero ji duoda žmonėms, ar šlovės? Yra meilė, kuri švelniai teka, saldžiausia iš visų laimės jėgų, o tu širdžių valdove. Nekreipki mane aukso strėlės. Neleisk troškimo nuodams manęs paliesti, strėlės, kuri niekada negydo, tarp žodžių priekaištų, amžino ginčo, kur kadaise buvo meilė, ir laukinės širdies alsavimo dėl svetimo kūno. Neversk manęs per tai eiti, o Kipre. Išskirk tu, protingai, gėrį ir blogį meilėje, te padeda man tyrumas, gražiausia dievų žvaigždė. Ir tegul nesiliauja švelnus ritmas krūtinių, kurios myli, be neapykantos. Kitos moteris. Namai mano širdies buveinė, tėvynės žemė, ne, pasigailėk. Neišmesk manęs į klajonės bejėgės, vienišos, kur kojos klimpsta purve ir akmenyse, moteriai be miesto. Ne, geriau pabaiga. Tegul žalios kapo žolės mane užkloja, jei jau turi nutrūkti šios dienos, jei dangus ir žemė turi pasikeisti, nes baisiausias kelias, kurį žmogus gali žengti, yra tolyn nuo tėvo namų. Mes matėme, tai ne daina, neišmokta iš kitų. Kas tave paguos didžiausio skausmo valandą? Nėra miesto, kuris tave paslėptų, nėra brolio. Bet vyras, tebūnie jis prakeiktas be atpirkimo, tas, kuris atplėšia vieną nuo kito.
vėrinio anspaudus nuo draugo širdies ir atsisuka kurčias meiliai. Niekada jis nebus nei draugas, nei mylimasis. Bent jau man. Medėja liūdnai sėdi prie savo namų slenksčio. Iš kairės pasirodo keliautojas su palyda. Jis pastebi Medėją ir sustoja. Aigėjas. Sveika, Medėja. Tai paprasčiausias žodis, bet nuoširdžiausias. Taip draugai sveikina vieni kitus. Medėja pakelia akis nustebusi. Sveikinu ir tave, Aigėjau, švelnus Atėnų karaliau. Iš kur keliauji? Iš Delfų, nuo senųjų, olomis vedančių laiptų. Kur kalba žemės širdis per dainą, ką ten darei? Meldžiausi dievams dėl vaikų. Vis ta pati viltis. Vaikų, Dieve, dar iki šiol esi bevaikis? Taip lėmė dievai. Bevaikis, vienišas. O ką sakė Foibas, ar davė viltį? Tik myslę, per sunkią mirtingam žmogui. Ar galiu ją išgirsti? Žinoma, bet prireiks nepaprastos išminties. Na ir kaip skambėjo jo žodžiai? Neišpilk gyvenimo vyno ir neieškok naujo, kol neperžengsi senųjų protėvių židinio slenksčio. Ir kas tave atvedė čia į Kreono žemę? Pažįsti Pitėją Trozeno valdovą. Taip, Pelopso sūnus, tyras žmogus be dėmės. Aš noriu pas jį pasitarti dėl Apolono valios. Jis išmano dievų kelius, išmintingas žmogus. Ir seniai jis mano mūšio draugas, ištikimiausias, kokį tik žmogus gali turėti. Tebūnie dievai tau palankus ir duok Dieve, kad išsipildytų tavo troškimai. O tu, tavo kūnas išsekęs, akys be ugnies. Aigėjau, mano vyras yra pats nikšiškiausias žmogus pasaulyje. Ką sakai, paaiškink, kodėl tavo veidas toks tamsus? Jis išdavė mane, nors niekada jam nepakenkiau. O ką padarė? Papasakok viską, noriu suprasti. Jis vedė kitą moterį, padarė ją valdovę virš manęs. Jasonas jis tikrai išdrįso? Tokį gėdingą dalyką. Taip, tai tiesa. Tie, kuriuos jis kadaise mylėjo, jiems nebeliko vietos. Gal aistra jį apėmė? Ar tiesiog tave pamiršo? Aistra išduoti tai, kas brangiausia. Gėda jam, kad taip toli nusirito nuo garbės. Aistra yra būti arti sosto, karaliaus įpėdinio. O kas jam davė tą nuotaką? Kreonas, viso Korinto valdovas. Tu tikrai turi dėl to kentėti? Tai žlugimas ir dar jie mane ištrėmė. Kas? Tai dar viena skriauda baisi. Kreonas karalius, iš visų žemių, visų krantų. Ir Jasonas leidžia jam tai daryti, to per daug. Jam patinka atrodyti kilnedvasiškam, kai kiti kenčia. Bet Aigėjau, per tavo barzdą, per tavo kelius maldauju, aš tavo maldautoja, pasigailėk manęs. Pasigailėk tokios vargšės. Tu negali stovėti ramiai, kai mane, bet draugo ištrėmė į neviltį. Priimk mane į Atėnus, į savo židinio šilumą. Tegul dievai tave išpildo tavo troškimą dėl vaikų ir tu mirsi laimingas. Tu net nežinai, tavo prizas jau pasiektas. Aš padarysiu, kad nebebūtum bevaikis. Aš pažįstu žoleles tokias, kurių sėkla duoda vaisių. Prisiekiu. Moterie, mano širdis linksta tau padėti. Pirmiausia, dėl dievų valios. Antra, dėl tavo pažado. Galbūt tu pagydysi mano bevaikystę. Tai jau seniai mane alina, padarė gyvenimą šešėliu ir išsiurbė mano sielą. Bet štai kaip yra. Jei tu pati pasieksi Atiką, aš tave kaip leidžia įstatymai priimsiu, apginsiu. Bet čia, Kreono žemėje, aš negaliu kelti rankos tau padėti. Jei išvyksi iš Korinto savo norų ir atvyksi į mano namus, galėsi visada likti, niekas tavęs nebesučiups. Bet tu pati turi ateiti. Aš noriu, kad net svetimi matytų, jog aš veikiu teisingai. Gerai, duok man priesaiką tvirtą kaip uola
ir tu man suteiksi viską, ko tik žmogus gali prašyti. Netiki manim, kas tau kelia abejonių. Aš tikiu, bet daugelis manęs nekenčia, tiek iš arti, tiek iš toli. Visa Pelijo giminė, čia Kreonas, jei būsi surištas priesaika, šventais saitais, tu negalėsi manęs atiduoti priešams, bet jei tik pažadas be dievų liudijimo, ateis pasiuntiniai, draugai tavo, žinau, ir tu manęs neklausysi. Aš silpna, o jie turtingi, spindintis valdžia. Tu iš tiesų toli žvelgi, bet jei to nori, aš nesipriešinsiu. Man pačiam bus stipriau. Gausiu pasiteisinimą prieš tavo persekiotojus. O ir tau daugiau užtikrintumo. Kokį dievą man kviesti liūdėti? Prisiek žemę, kurią vaikštai, saulės šviesa mano protėvių tėvų ir visais dievais kaip vienu. Prisiekti dėl ko? Ar ko nežadėti, pasakyk man aiškiai. Niekada pats manęs neišvarysi ir neleisi kitam, kad ir kokį pretekstą turėtų, manęs išsivesti, kol pats gyveni ir esi laisvas. Niekada, tebūnie liudytojais žemė, didžioji šviesos žvaigždė ir visi kiti dievai. Gerai, o jei sulaužysi, tebūnie Dievo teismas, tegul prakeiksmas krinta man ant galvos. Eik sau laimingas, viskas dabar man šviesu. Eik, o aš dar šį vakarą paseksiu tau iš paskos, kai vykdysiu tai, ką sumaniau, kai pasieksiu tai, ko trokštu. Aigėjas su palyda išeina. Choras. Sudie, tegul tavo Aigėjau vėl parveda Majos sūnus vedlys į tavo židinį. Tegul išsipildo tavo ilgas troškimas, tas, kuris alina tavo sielą. Mes pamatėme tave, koks esi, švelnus ir teisingas žmogau. Medėja. Dieve, Dievo teisingume, aklieji dangaus skliautai, pagaliau aušta pergalė, mano akys mato, koja jau ant kalno viršūnės. Mano priešai, o dabar atpildas ateina. Šiame baisiausiame mano gyvenimo taške atsirado draugas. Tikra uosto jėga, kad išgelbėtų mano sudužusi laivą. Čia įtvirtinsiu inkarą, ištrūksiu į Atėnų sienomis aptvertą kalvą, bet prieš tai turiu tau parodyti visą savo sumanimą, draugė, priimk. Tai ne jokams skirta. Netrukus pasiųsiu tarną, pakvies Jasoną. Jei jis ateis, aš jį meiliai apgaubsiu gražiais žodžiais. Sakysiu, kad jo noras dabar ir mano noras, kad viskas gerai, kad jo vestuvės su karaliaus dukra yra išmintingos, naudingos, bet paprašysiu vieno, kad mūsų vaikai nebūtų tremtyje, kad liktų. Aišku, ne todėl, kad noriu palikti juos čia, piktai žemei, kuri tyčiojasi iš manęs, bet aš nužudysiu tą mergaitę, karaliaus dukrą. Dovanos jai bus atneštos, kad palenktų jo širdį. Puikus drabužiai, auksiniai karoliai, kai jie apsivilks tos apdarus, kai jie apsivinios aplink save, baisi, lėta ir deginanti mirtis ją praris. Ir visus, kas ją palies. Tokia bus dovana. Mano vainikas, mano nuodai. Bet ne apie tai dabar. Aš griežiu dantimis, mąstydama, kokiu keliu man teks eiti toliau. Aš nužudysiu ir savo vaikus. Savo. Nieks jų netims iš manęs. Jasonas liks bevaikis, jo dienos virs naktimi. O aš pabėgsiu. Pabėgsiu nuo jų kraujo. Padarysiu baisiausia, kad tik vieno nepatirčiau. Kad tik jie, mano priešai, man nesijuoktų į veidą. Tegul, kokia prasmė gyventi. Neturiu namų, neturiu tėvynės, niekas manęs negina. Blogiausia valanda buvo, kai aš iš tėvo rūmų išsliūkinau pririšta prie graiko balso. Ir tas graikas, o jei Dievas gyvas, jam bus atlyginta. Nes ne vienas mano vaikas niekada nežiūrės į Jasono akis. Ne vienas nebus gimęs iš jo naujosios nuotakos. O ta, kuri mane pavertė našle, šiandien pati žus, klykdama mano nuodais. Vadinat mane silpna? Lengva, rytietiška sapnuotoja? Ne, aš sudegintas svetimų saulių.
Mano neapykanta baisi kaip mirtis, o mano meilė saldesnė už gyvenimą. Chorvedė. Kadangi tu atvėrei mums savo kraupų ketinimą, aš mylėdama tave, bet ir saugodama žmonių įstatymus meldžiu, neįvykdyk šio darbo. Nėra kito kelio, atleidžiu tau tavo mažumą, tu juk nepatyrei to, ką aš patyriau. Negaligi tu žudyti savo vaikų, savo pačios kūno vaisiaus. Galiu, jei tik vyrui, kurio nekenčiu, tai skaudės labiau. Bet tu tapsi nelaimingiausia iš visų. Tebūnie, visi geri ar blogi žodžiai dabar tušti. Suploja rankomis, įeina senė tarnaitė. Ei, moterie, eik, pakviesk ponę Jasoną čia. Nėra kito tokio kaip tu, kuris man padėtų atlikti šiuos kilnius darbus. Tik neišduok, ko aš siekiu. Jei ištikima esi, jei drąsi, jei išdrįsi padėti kitai moteriai, kaip ir tu esi. Senė tarnaitė išeina. Choras. Seni Erekto sūnus, kuriuos seniai pasodino dievai šventoje žemėje, išaukštintoje dangaus, iš didaus krašto, kur karas nepalietė. Jie alkani, bet štai jų troškulį maitina išmintis. Jų dangų nušviečia ugnis, džiaugsmas žingsnių aiduose. Ten iš šiaurės kalnų ir rytų savo galia surinko mūzos, kad devyneto vaiką pagimdytų. Ir harmonija kaip gėlės sėjama, augo kaip auksas javų laukose. Kefisos rovė graži ir švelni. Kiprė nuleido ranką į jo vandenį ir jos prisilietimas džiaugsmas visam kraštui. Jos kvepavimas tai muzika, jos žingsnis melodija, o debesis jos plaukuose tai žvaigždės, išvytos iš vėjo ir rožių. Taip ji keliauja visą amžinybę, o jos krūtinės gilumoje tarsi rasa plukdoma upės vėjų, pakyla nepažinti geismai. Galingi meilės troškimai, kuriuos tik išmintis gali į sostą pakelti. Bet ar tasai Kefisas, tasai gražiai tekantis, neš tave savo krantais? Ar žemė, kuri visus priima, priims ir tave, kurie esi nešvari tarp savo gentainių? Aklina nuo vaikų ašarų, ar matai, kaip tavo našta plyšta? Žiūrėk, iš visų pusių mes klūpome prieš tave, per tavo kelius, per tavo sielą, laukinę moteriją. Yra bent vienas, kurio nežudysi, tai savo vaikas. Ar tavo krūtinė ledo gabalas, kad tu galėtum ją pririšti prie savęs ir užgesinti viską, vaikų balsą, savo sielos skausmą, kai ranka žino, ką daro, kai tavo akis žiūri į jų akis. Ar tavo ašaros dar leis tau skirti gyvuosius nuo žuvusių? Tai ne tau skirti darbai, tai ne tavo rankoms, tavo kūdikiai, net jei tavo širdis sukietėjusi, kai jie apsikabins tavo kelius, tu sustosi. Įeina Jasonas. Jasonas. Atsiliepiu į tavo kvietimą. Nors esi pilna neapykantos, aš vis tiek neatsisakysiu atjautos tau. Neužrakinsiu ausų, sakyk, dėl ko dabar mane šaukei. Medėja. Jasonai, prašau, atleisk man dėl žodžių, kuriuos prieš tai tariau. Dėl mano nuotaikų, tu bent jau tu stengsies jas pakelti. Tiek daug senų meilės darbų buvo tarp mūsų. Aš viena su savimi ginčijausi, kodėl aš pašėlusi, kodėl širdie mano tūžtų prieš vyrą, kurio žodis išmintingas. Kodėl tampu pabaisa, valdžiai nemaloni net savo vyrui, kuris tik daro tai, kas visiems naudinga, veda karalaitę, kad mūsų vaikams brolius karalius duotų. Ir vis tiek aš vien tik rėkiau, nesugebėjau nusiraminti. Kodėl? Kai Dievas duoda tokį paprastą uostą. Ar neturiu vaikų? Ar nežinau, kad esam tremtiniai ir turim išeiti Elgetos vieniši? Mintis veja mintį ir supratau, esu apakinta, širdyje karti, todėl dėkoju tau ir sakau, išmintingas esi, įgavai šį inkarą, o aš kvailė, turėjau būti tavo draugė, tavo sąjungininkė, turėjau eiti tau piršlyboms, stovėti prie tavo lovos, sutikti tavo nuotaką su pagarba,
Bet mes esam tokios, kokios esam. Sakysiu atvirai, moteris, mes. Kodėl šiandien tu turi virsti šalčiu, atstumti mane dėl mano vaikiškų emocijų? Pažvelk, aš atsiduodu, prisipažįstu, tada buvau apakinta, bet dabar atradau protą. Suploja rankomis. Ei, vaikai, bėkit greitai, išeikit į saulę. Vaikai įeina su vaikų tarnu. Pasveikinkit tėvą, kaip ir aš, atmeskit visą pyktį. Taika atėjo. Senos kovos pabaigtos amžiams. Eikit, paimkit jo ranką. Vaikai eina prie Jasono, bet Medėja staiga pravirksta. Vaikai greitai grįžta prie jos. Jie atsitokėja, su šypsena per ašaras. Ak, aš pilna paslėptų siaubų. Ar dar ilgai, vaikeli, jūs būsit šalia? Kad man ištiestumėt tas brangias rankutes, atleiskit. Šiandien taip lengvai aš pravirkstu. Tiek daug baimės manyje. Aš bandžiau sutaikyti mus su jūsų tėvu. Ir štai dabar aš verkdama apipyliau jūsų mažas kaktas. Nušluosto vaiko veidą. Chorvedė. Ir mano akise renkas blyški ašara. O Dieve, tegul čia viskas ir pasibaigė. Jasonas. Moterie, dabar tave aš girsiu. Nesakysiu nieko blogo apie ankstesnį tavo siautėjimą. Tai moterų prigimtis. Kai jų vyrai eina keistais vedybų keliais, jos ima šėlti iš pykčio. Bet tu, tavo širdis jau grįžta į geresnį ir šviesesnį kelią. Dar prieš galutinį tašką supratai, kuris pasirinkimas išmintingesnis. Tai rodo, kad tu protinga moteris. Ir jūs, vaikai, jūsų tėvas niekada neužmiršo jūsų poreikių. Jeigu Dievas padės, jis sukūrė jums stiprų išgelbėjimą nuo jūsų silpnumo. Net tikiu, kad jūs su broliais nuo karalienės vieną dieną būsit galingiausi balsai šioje žemėje. Aukite stiprus ir aukšti. Jūsų tėvo ranka viską valdo ir dieviška jėga jį lydi. Ak, kad tik lemta man būtų pamatyti jūs vyrus subrendusius, rūsčiais veidais, stipriomis rankomis virš visų, kurie manęs nekenčia. Kaip, moterie, tavo veidas nusigrėžė? Tavo skruostas blyškus išplautas keistų ašarų. Ar nesidžiaugi mano palaiminimu? Nieko tokio, galvojau apie tuos mažylius. Drąsiau, aš apsaugosiu juos nuo bet kokio blogio. Aš ir drąsi, tavo žodžių aš tikiu, bet vargas, moters krūtinėje gyvena tik moters drąsa, o ji gimusi ašaroms. Kas tau yra, tu per stipriai raudi? Aš buvau jų motina. Kai išgirdau tavo maldą, kad jie ilgai gyventų, užgriuvo mane siaubas. Kaip visa tai iš tikrųjų vyks? Bet dėl to, ką norėjau su tavimi aptarti, daug ką jau pasakiau, bet dar pridėsiu. Kadangi karalius liepė mane ištremti iš Korinto, ir tai iš tiesų yra geriausia visiems, aš tai žinau. Negalima man likti, trukdyti tau ir tiems, kurie valdo šalį, nes esu laikoma jų priešė. Štai pakelsiu bures ir nuolankiai išeisiu į tremtį. Tačiau mūsų vaikai, jei tik šita žemė galėtų jiems dar būti namais, jei tavo ranka galėtų juos dar auginti, prašyk karaliaus, maldau, kad iš gailesčio leistų vaikams pasilikti. Jį sunku įtikinti, bet tikrai tai būtų gerai. Prašyk dėl savęs, prašyk jos, dėl jos kaip dukters dovanos. Gerai sugalvota. Ją lengviau paveikti. Taip, ji moteris kaip ir visos. Aš tau padėsiu šioje užduotyje. Aš jai nusiųsiu dovanų. Gražiausias, kokias tik gali turėti žmonės. Drabužius ir auksinius karolius. Vaikai perduos. Eik, tarnaitė, bėk į vidų, atneš tas drapanas. Tarnaitė nubėga. O ji tikrai bus laiminga. Ko dar gali trokšti moteris? Turėdama tave narsiausia iš visų vyrų ir apsisiausti drabužiais, kurie išlikę nuo mano senelio, saulės dievo, jie ugnimi alsuoja. Tarnaitė grįžta su dovanomis. Eikit, vaikai, atsargiai nuneškit šias dėžutes, nuneškit jas nuotaikai princesiai, nes ji vertinga ir šios dovanos jai tiks. Kvaila moterie, kam švaistai savo turtą? Ar karaliaus rūmose trūksta aukso ir drabužių? Pasilik, neduok nieko. Jei įvertina Jasoną, tai šie niekai nieko nereiškia.
Nesibark, sakoma, dovanos įtikina net dievus, o auksas stipresnis nei 1000 žodžių, kad pakeistų žmonių kelius. Fortūna jos pusėje. Dievai ją didžiai išaukštino, jauna, karūnuota, o mūsų vaikams tremtis. Aš verčiau atiduočiau kraują nei šitą auksą, kad to išvengčiau. Maniškiai, eikit į tuos turtingus rūmus, nusilenkit giliai ir maldaukite, kad tėvo nuotaka, kuriai paklūstų, jūsų neišvarytų. Atiduokite jai šias dovanas, bet tik jai, tegul laikys jas ir saugos. Greitai, greitai, ir praneškit mamai, jei sulauksit gero ženklo. Ji greitai nueina į namus. Jasonas su vaikais ir jų tarnu išeina. Choras. Dabar nebėra vilčių, nebėra. Vaikai išėjo į mirtį. Nuotaka paims nuodus, paims auksu apraizgytą dovaną ir atidarys ją. Ir karūną užsidės ant kaktos, kur jos rudi garbanoti plaukai. Nebėra vilčių, o švelnus blizgantis spindesys tų aukso drabužių, apsiaustas apgaubs jos krūtinę, o karūna jos galvą. Tada ji taps nuotaka, kaip senovinė nuotaka, kuri eina bliški bučiniui, mirusiųjų bučiniui, nes žiedas užsivėrė ir mirties dozė jau ten, o ji nebėga, ji miršta net nežinodama. Keletas moterų. Jaunikaiti, su tokiais šaltais bučiniais, ar tu vedi karalaitę, ar auksu apsijosiai, o nežinai, kad pats prašai savo vaikų pražūties ir savo mylimajai skelbi nežinomą lemtį. Kaip žemai tu kritai nuo savo senosios garbės. O motina, kągi tu nušienausi, kai ateis derliaus metas tarp miego ir budrumo. Už nesuvaldytą širdį, už išduotą meilę. Tai vaikai tave šaukia iš kruvino dugno, o tavo meilė nebegrįš. Eik ir verk. Įeina vaikų tarnas su vaikais. Medėja išeina iš namų. Vaikų tarnas. Ponia, tavo vaikai išgelbėti iš tremties. Karališkoji nuotaka švelniai priėmė dovanas. Viskas gerai, vaikams jau ramu. Kas tau, kad stovi taip apstulbusi, kai likimas tau palankus? O dievai! Netoks regis atsakas, kokio laukiau. Dievai, pasigailėkit manęs. Ar aš kažko nežinau? Ar mano viltis suteikti tau džiaugsmo buvo apgaulingos? Tu atnešiai, ką atnešiai, tavęs nekaltinu. Bet tavo akis pilnos ašarų. Tavo veidas tamsus kaip debesis. Tai karti būtinybė, senoli. Dievai taip nulėmė. Ir mano pačios širdies tamsa, kad taip viskas ir įvyktų. Drąsiau. Tavo sūnus dar parves tave namo. Namo? Aš turiu ką kitus siųsti į namus. Vargas man. Kantrybės. Daugelis motinų skiriasi su vaikais. Mes žmonės turime kentėti tai, kas skiria lemtis. Kentėsiu. Eik į vidų, paruošk viską, ko vaikams prireiks šiai dienai. Vaikų tarnas išeina. O mano vaikai, jūs suradote naują žemę, naujus namus. Palikę mane be karūnos, be vardo, jūs liksite ten be motinos, o aš iškeliausiu į svetimus kraštus, tremtinė. Ir taip ir nespėsiu sulaukti, kol jūs žydėsit, kol vesit, kol paklosiu jums gėlių pilną vestuvių patalą, kol pakelsit deglus virš galvų. Prakeiktas tebūnie mano širdies kietumas, veltui jūs auginau, veltui jūs nešiojau. Veltui kentėjau tuos žiaurius be gailesčio gimdymo skausmus, o kokias viltingas svajonės puoselėjau, kad jūs mane globosit senatvėje, uždengsit mane savo pačių rankomis, kai būsiu šalta ir išėjusi, ir visa žemė mane prisimins su palaima, bet dabar viskas mirė, jūs išeinat, o aš liksiu čia. Valgysiu ilgų metų duoną, skausmingiausią duoną, kokia tik gali būti. Ir niekada daugiau, niekada nebepamatysiu jūsų akių, jūsų veidų. Mano kūdikiai, kodėl taip į mane žiūrite? Kodėl juokiatės tuo paskutiniu juoku? Vargas man, ką aš darau? Moteris, mano stiprybė dingo.
Jie išgaravo kaip sapnas, kai pamačiau jų veidelius, aš nebegaliu. Sudėtiems degantiems planams, kurie mane kankino, paslėpsiu juos toli, toli nuo žmonių akių. Kam pradėjau šitą beprotystę? Vaikų žaizdomis skaudinti jų tėvą ir pačiai save sudeginti dar dvigubai. Ne, aš pamirštu viską, ką ruošiausi daryti ir vis dėlto kas su manim darosi. Aš tapsiu pajokos objektu? Paliksiu priešus neįskaudintus? Turiu tai padaryti. O bailioji širdie, kodėl vėl švelnėji? Šalin nuo manęs jūs du. Vaikai nueina į vidų. Ir tie, kurie pasibaisės mano auka, tebūnie kaltė krinta ant jų galvų. Manoji ranka jau nesviruos. Ak, tu mano įnirši, sustok. Nusiramink, palik jos ramybėje. Jie gyvens su mumis, ten, toli, jie duos tau ramybę, per vėlu. Pragaras, visas jo gyvas kančias aš jaučiu. Jie neims mano vaikų gyvų, kad iš jų tyčiotosi. Ką bedaryčiau, viskas jau nuspręsta. Karūna jau ant jos galvos, apsiaustas jau ant jos kūno. Ir su tuo apsiaustu karalienė jau miršta. Aš viską žinau, bet kadangi laukia toks ilgas kelias ir jiems dar ilgesnis ir tamsesnis, aš noriu su jais dar kartą pasikalbėti. Tarnaitė atveda vaikus. Ateikit vaikai, stokit truputį atokiau, štai duokit ranką, dešinę taip, motinai. Sudie. Iki šiol ji laikė vaikus per atstumą, bet jų rankos prisilietimas palaužė ją. Ji įsitraukė vaikus į glėbį. O brangi rankelė, o brangios lūpos akis, karališka laikysena, šviesus, drąsus veidai. Tebūnie jums palaima, bet ne čia. Kas čia jums priklausė, tėvas atėmė. Ok, dievai, žandų švelnumas, rankų prisilietimas, vaikystės kvapas. Eikit, aš nematau. Mano akis nieko neranda, kur jie buvo. Aš sužlugdyta. Blogio sparnai jau mane uždengė. Taip, aš žinau, ką darysiu. Žinau, kokį blogį renkuosi, bet už viską garsiau šaukia įtūžis. Ir jis daro žmonės tikrai nelaimingus. Ji nuseka vaikus į namus. Choras. Mano mintis klaidžiojo po debesuotą žemę ir girdėjo siautulingą muziką, galingesnė nei moters širdis turėtų jausti. Ir visgi kažkokia didi mūza laiko moters ranką ieškodama išminties. Gal ne visur, bet silpna sėkla pasklidusi giminė dar gyva tarp mūsų. Mes vis dar žiūrime į mūsų kvietimą, nenusigręžę visi. Ir štai ką galvoju. Ta, kuri niekada nepatyrė gimdymo, yra arčiau laimės. Ji eina gyvenimu neapšviesta viena ir mažai žino, ką reiškia vaiko prisilietimas. Džiaugsme ar skausme ir daug kančių ji nežino. Bet tos, kurių sode išdygo švelnus augalas, jos visą gyvenimą vaikšto su rūpesčio įrašu širdį. Auginti vaiką, užtikrinti saugumą, atnešti jam turtą ir tada ateina tamsa. Nes kas žino, ar sėkla duos gerą ar blogą vaisių. Ir vienas dalykas visada laukia, ko visi bijo. Kai jau užaugintas vaikas, kai jis tvirtas ir sąžiningas, fortūna nusišypso, o tada kirtis. Klausyk, tai mirtis, lėta tamsi ir jos glėbyje tavo vaikas. Ką tai duoda žmogui, kurio taurė jau pilna, kai Dievas tau duotų dar šitą vieną dalyką. Alkį, baimę, duris plačiai atvertas kiekvienam skausmo vėjui. Medėja išeina viena iš namų. Medėja. Bičiulės, ilgą valandą stebėjau likimo akis. Visa esybė jutau, kas ten ant kalvos vyksta. Štai kažkas ateina. Tai vienas iš Jasono tarnų. Iškvėpavęs lyg būtų pamatęs siaubą. Tai rodo, kad nutiko kažkas baisaus. Įeina pasiuntinys. Pasiuntinys. O baisus siaubingas nusikaltimas. Bėk, Medėja, bėk. Nelauk nė sparno vežime, nė valties bangose. Kas nutiko, kad tokio skrydžio verta? Mergelė karaliaus duktė mirusi. Ir jos tėvas karalius taip pat. Jie žuvo nuo tavo nuodų ugnies.
puiki naujiena. Nuo šiol tavo vardas mano draugų ir geradarių sąraše. Ką tu sakai, moterie, ar tavo protas sveikas? Tu padarei baisiausią nusikaltimą prieš karalių. Ir juokiesi, tau nebaisu? Ir aš turiu ką atsakyti, bet pirmiau nesirūpink, gerasis žmogau. Pasakyk, kaip jie mirė. Ar tai buvo išties baisi šlykšti mirtis? Tavo žodžiai man paguoda. Kai tavo du sūnus susikibę rankomis atėjo su savo tėvu ir žengė pirmin į naujosios nuotakos rūmus, o kaip mes, tarnai, kurie visada mylėjome tave ir kentėjome tavo skausme, džiaugiamės. Iš lūpų į lūpas nuvilnijo gandas, kad tu ir tavo netikras vyras palaidojate seną pyktį, sudarėt taiką. Mes džiaugsmingai juos sutikome. Vienas pabučiavo mažą rankelę, kitas blizgantį plauką. Aš pats iš džiaugsmo nusekiau paskui moterų menes. Ten mūsų naujoji šeimininkė, ta, kurią dabar taip vadiname, laukia Jasono, nė negalvodama pamatyti tavo vaikų. Vos juos išvydusi uždengė akis, atsigręžė ir atšlijo, nesveikai pasipiktinusi jų artumu. Tavo vyras puolė prie jos maldaudamas, net stumk meilę su pykčiu, pasigailėk, žvelk vėl į mane, priimk kaip draugus, tuos, kurie man brangus tavo vyrui, ir priimk šias dovanas, kurias jie atnešė. Prašyk tėvo atšaukti jų tremti dėl manęs. Vos tik pamatė rūbus, džiaugsmą ji nebegalėjo slėpti. Davė jam viską, ko širdis troško. Ir beveik tuo pačiu laiku, kai tėvas su vaikais išėjo, ji išskleidė puošnius drabužius, sėdo puoštis, auksinę karūną įpynė ilgus garbanotus plaukus ir veidrodyje žiūrėjo, šypsojosi sau, tarsi gyventų naują gyvenimą. Pakilusi lengvai vaikštinėjo viena per erdvius rūmus, balta pėda žingsniuodama švelniai, lengvai, tokia laiminga buvo gavusi šias dovanas. Kartais tapteldavo tiesi, stebėdavo, kaip ilga klostė slenka iki kulno. Ir tada kažkas keisto. Jos veidas išblyško, ji atsilošė, žengė atgal lyg apsvaigusi, rankomis grabinėdama vos pasiekė seną kėdę, kad nenugriūtų. Tarp tarnaičių buvo sena moteris, žilstelėjusi. Ji, manau, pamanė, kad dievas Panas ją užvaldė. Ir sušuko, bet vos tik prasivėrė burna, iš jos išslinko baltos putos. Akys apsivertė aukštyn, visa veido spalva išblėso. Kol senolė šaukė, tas šauksmas pavirto į tylų verksmą. Paskui išniokštimą. Tada viena tarnaitė puolė pas tėvą, kita pas jaunikį pranešti, kas nutiko, visa pilis ūžė nuo žingsnių. Kiek galima nueiti greitų žingsnių per vieną stadioną, tiek jį išgulėjo be sąmonės. Tada atsimerkė ir pašoko šaukdama. Ją draskė dvi bangos, abi mirtinos. Auksinė karūna supanti kaktą ištirpo, tapo siauginga ugnies upe. Tie švelnūs drabužiai tavo vaikų dovana, o dievai prisiglaudė prie jos odos, liepsnojo iš visų pusių. Ji pašoko, virto ugnies stulpų mosuodama plaukais. Galvą svaidydamas stengėsi nusiplėšti karūną, bet ji buvo lyg prikalta. Ir kuo labiau draskė plaukus, tuo stipriau įsiliepsnodavo ugnis. Galiausiai nugriuvo, būtybė, kurios nepažintum. Net jos tėvui nebekovojo, kur tas karališkas veidas, kur akis. Tik iš smilkinių ir vainiko kraujas, persmelktas liepsna. Oda atsiskyrė nuo kaulų, lyg iš sužeisto medžio srovena derva, kur ugnis graužė, siaubas. Niekas nedrįso jos liesti, per daug jau buvome matę. Bet tas vargšas tėvas, nieko nežinodamas, paskubomis atėjo į dukros menę ir rado ją negyvą prie savo kojų. Atsiklaupė vaitodamas tyliai, apglėbė ją ir pabučiavo. Vargšė dukra, kas tave taip baisiai, taip neįprastai sunaikino? Kokie dievai užtraukė tokią bausmę, kad šis senas kapas liktų be tavęs? Kad tik man leistų numirti čia kartu su tavimi. Taip jis šaukė, kai ašaros išdžiuvo ir bandė pakilti, rūbų klostės laikė jį lyg vijoklis laurą ir prasidėjo siaubinga kova.
Vėl ir vėl bandė pakilti, bet tas lavonas prigludo prie jo krūtinės, lyg apsėstas trankėsi, pusiau išsilaisvino, bet jo oda plyšo. Ir jis griuvo, nebenorėdamas gyventi, nes giluma pakilo virš sielos. Ir jie ilsisi dabar kartu. Senasis tėvas ir jaunoji nuotaka, kaip ir maldavo jis, šalia viens kito. O tau daugiau nieko nesakysiu. Pati žinai, kaip apgauti keršto ranką. Seniai aš žvelgiau į žmogaus dienas ir radau tik pilką šešėlį ir dabar štai pasakysiu. Tie, kurie vadinami išmintingais, kurių protas aštrus, kurie viską planuoja, už visus daugiau kenčia. Ar kada nors nuo pat pradžios Dievo akise buvo tikrai laimingas žmogus? Dienos teka, viena dovanoja daugiau, kita mažiau, bet tikra laimė niekam neduota. Pasiuntinys išeina. Choras. Kai kurios moteris pykčio ant pykčio šią dieną regis dievai numes ant Jasono galvos, jis to nusipelnė. Kitos moteris, vargšė mergina, širdis plyšta dėl tavęs taip netikėtai išplėšta iš karaliaus rūmų, iš šviesos į tamsą dėl Jasono meilės. Medėja. Moteris, mano protas blaivus. Einu žudyti savo vaikų. Nedelsdama, geriau aš tai padarysiu, nei paliksiu jos svetimai rankai. Piktiems, žiauriems mirti bet kaip. Taip ar taip jie pasmerkti. Tad jeigu turiu jos prarasti, tebūnie tai aš. Aš jų motina ir ne viena kita ranka. Pakilk širdie, apgink save. Ko dar delsi? Kronikos juodžiausios laukia, pačiup kardą mano vargšę dešinę. Ir eik per tą ploną ribą, kur gyvenimas virsta kančia. Jokio švelnumo, jokios minties. Jie mano kūnas, mano brangiausi, ne. Šiandien pamiršk, kad jie tavo, o rytoj verksi. Net jei juos nužudysi, jie buvo švelnus. Aš tiesiog esu labai nelaiminga. Ji įeina į namus. Choras. O žemė, motina mūsų, ir tu visą reginti auksinę, Saulė, pažvelk, žvelk dabar į mus, į šią prakeiktą moterį, kol dar rankos panirusios į kraują, kuris ir tavo. O Saulė, išgelbėk ją, ji dar tavo duktė, ji iš tavo auksinės giminės, išgelbėk ją. Ar leis žmogus išnaikinti dievišką gyvybę? Ugnie, kuri niekad negesti, siųsk savo kerus, sulaikyk ją. Pakelk ją toli nuo mūsų, kad liktų tik balsas, tik kančia iš pragaro, iš senos kaltės, iš karo. Veltui, motinos kančia veltui, brangus gyvybės vaisius. Moterie, ką darai tu čia? Tu atkeliavusi iš ano krašto, iš Simpelgado, kur mirtis būdi tarp susidaužiančių jūrų. Kam tu sau leidai tokį skausmą sėti tarp mūsų? Kodėl tokį rūstų kerštą, tokią kaltę neši? Nes kraujo kerštas nešioja ugnį, ypač ten, kur kadaise buvo meilė. Dievo rūstybė krinta ant žudančių, žemė vaitoja, o mirusiųjų dvasia šnabžda lyg skausmo melodija. Iš namų pasigirsta vaikų riksmas. Moteris. Klausykit, girdėjote vaikų šauksmas? Kita. Oi, vargšė moterie, siaube. Viduje vaikas. Ką man daryti, laikyk mane nuo mamos? Kitas vaikas. Aš nesuprantu, brolau, man atrodo, ji nori mus nužudyti. Moteris. Paleiskit mane, aš pagalbos reikės išgelbėt. Vaikas. Dievo vardan greičiau, kol dar gyvi. Kitas. Ji jau beveik pagavo mane, ji turi kardą. Daug moterų ima trankyti užrakintas duris, o kitos stovi bejėgės šone. Moteris prie durų. Tu akmenie, tu geležies širdie, ar tikrai savo ranka išliesi tą gyvybę, kurią pati kentėjai gimimą? Kitos moteris. Motina žudė savo vaikus ir seniau tik vienintelę dieną ino išprotėjusi nuo dievų, kai Hera ją pavarė iš proto. Iššoko į jūrą nuo balto skardžio krašte, glausdama prie savęs abu sūnus ir mirė. Oi, moters meilė pilna skausmo, ką tu padarei mums, ko dar laukti? Įbėga Jasonas su palidovais. Jasonas. Jūs, moteris, prie šių durų kalbėkit. Ar ta, kuri tą siaubą padarė, ar ji dar čia, ar jau pabėgo? Ko ji tikisi pabėgus? Kad žemė atsivers ir ją praris?
kad dangus pasius sparnus ir jį išskrisinti į aukštybės, nužudžiusi savo valdovus, ir išsisuks? Tebūnie tegul bėga, man rūpi tik mano sūnus, ne ji. Tegul kerštas ištinka ją iš tų, kuriuos jį įskaudino. Aš tik noriu išgelbėti sūnus, prieš jiems atkeršijant už motinos kaltę. Chorvedė. Vargšas žmogau, tu nenujauti, į kokią tamsą esi atėjęs. Kitu atveju, Jasonai, Dievas mato, tokie žodžiai tau nei iš burnos neišeitų. Ką tu kalbi? Ką, ji mane nori nužudyti? Tavo sūnus mirė, nužudyti motinos ranka. Kaip, ne? Ne vaikai, aš nesuvokiu, Dieve, tu mane sulaužei. Galvok apie juos kaip apie žiedus, kurie niekada nebesužydės. Kur ji juos nužudė, senajam kambarį? Atidaryk ir išvysi savo vaikų lemtį. Ei, vergai, nuplėškit tos užkaltus vartus, greitai išlaužkit duris. Tegul aš pamatau šį dvigubą prakeiksmą. Mirusios vaikus ir ją. Oi, kad galėčiau tuo kardu jos galvą. Kai tarnai vis dar laužė duris, Medėja pasirodo ant stogo, stovinti vežime, kurį traukia sparnuoti drakonai. Šalia jos vaikų kūnai. Medėja. Ko jūs daužotės prie mano vartų? Ko jūs beldžiatės geležimi, ieškodami negyvų ir manęs, jų žudikės, ramybės? O tu, į dar ko iš manęs nori, kalbėk. Tik prisiliesti prie manęs jau nebegalėsi. Iš dangaus, iš paties tėvo, aukštojo saulės Dievo, atėjo šis vežimas. Jis mane išgelbės nuo tavo įniršio. Jasonas. Gyva neapykanta, tu amžių amžiais prakeikta žmona, krauju pasrūvusi motina, tu nužudei mano sūnus, palikai mane negyvų, ir dar gali žiūrėti į saulę, įkvėpti šios žemės vis dar garuojančios nuo pragaro darbo. Aš tave prakeikiu, dabar matau, dabar jau aišku, kai tave parsivežiau iš rytų, iš laukinių žemių, kur protas svetimas ir kraujas šaltas, atitempiau prakeiksmą į Graikiją. Tave, namų ir tėvo išdavikė, o Dieve, Dievas man uždėjo tavo kaltę. Aš žinojau tą dieną, kai tavo koja pirmą kartą įžengė į Argo denį. Tavo namuose gulėjo nužudytas brolis. Tai buvo pradžia, ir aš tave pasivedžiau, tapai mano žmona ir gimdėjai mano vaikus, ir dabar iš geismo, iš vyriškų glėbių troškimo tu juos išžudei. Nė viena graikė moteris, nė viena nebūtų tokio košmaro net sapnavus, o aš jas vis atmečiau, rinkausi tave neapykantos sužadėtinę, mirti man, tigrę, ne moterį, žvėrį, laukiškesnį nei skylė, rėkianti virš Toskanos jūros. Bet gana, mano panieka tavęs net nepasieks, tavo akys plieninės pasitrauk iš mano kelio. Tu nusikaltimo motina, akla nuo vaikų kraujo, palik mane vieną, aš verksiu. Ta srovė, kurį išplovė Jasono dienas, be nuotako su kuria šnekėtis, be vaikų, kurios kadaise supavau, viskas amžiams prarasta. Medėja. Į tavo žodžių bangą turiu atsakymą, bet tegul Dzeusas, mūsų tėvas, žino, ką aš tau padariau ir ką tu man. Palikim tai, bet šito aš neleisiu, kad tu gyventum laimingai, užmiršęs mūsų lovą. Ir aš vieniša be ramybės, tu ir tavo princesė ne. Ir tas karalius, kuris suplanavo jūsų santuoką ir ištrėmė Medėją, irgi ne. Vadink mane kaip nori. Tigrė, skylė iš Toskanos krantų, aš įsikibau tau į širdį. Ir viskas dabar švyti. Tu irgi kenčianti, tavo skausmas nemažesnis. Aš myliu tą skausmą, kol tu nebesijuoksi. Kokios nuodėmingos buvo tos įsčios. Mano sūnus mirė dėl tavo gėdos. Kaip? Ne mano rankos jos nužudė. Tavo melas, tavo išdidumas juos pražudė. Pati sakei, jie mirė dėl tavo meilės. Ir ką? Meilė moteriai menkas dalykas? Tik tyrosioms. Tavo šlikštus gyvenimas tai tavo reikalas. Galvok apie savo kančią, jie mirė. Jie tikrai mirė. O ne, o Dieve, prakeiksmai te krinta tau ant galvos.
Dievai žino, kas pradėjo šitą siaubą. Ir tavo širdį pilną neapykantos jie pažįsta. Niekink kiek nori, bet tavo balsas jis skaudina. Ir tavo mane. Nebenori manęs girdėti? Kaip, rodyk kelią, to ir trokštu. Atiduok man mirusiuosius, kad galėčiau juos apraudoti ir palaidoti. Niekada, aš pati juos palaidosiu, žalioje šventoje žemėje, ten, kur Hera turi savo kalvos šventovę, kad jokie pikti vyrai neiškastų jų ir neišniekintų. Ir visoje šioje Korinto žemėje aš paskelbsiu šventę, amžiną, kad kasmet būtų apeigos išvalančios jų kraujo dėmę. O aš keliausiu į Paladės lygumas, pas Pandijono sūnų Egėją, o tau štai ateina mirtis. Pikti vieniši metai, tokie kaip tavo širdis. Net Argo, tavo laivas, savo suirusių denių trenks tau į galvą. Ir tavo paskutinės dienos bus kupinos kančios ir mano atminimo. Ji pakyla į dangų vežimu ir lėtai išnyksta. Jasonas. Tegul tie, kurie girdi vaikų verksmą, prakeikia tave. Tegul tie, kurie vaikšto per kraują, atima iš tavęs šviesą. Medėja. Tavo sulaužyti pažadai, tavo išduoti draugai užvėrė tau dievų ausis. Eik tu permirkusi vaikų ašarose. Eik ir guldyk savo nuotaką į lovą. Aš einu be vaikų verkti ir verkti. Dar ne, ateina senatvė, ilgi metai. Mano sūnus, mano. Ne, mano, ne tavo. Tu jos nužudėjai. Taip, kad tave kankinčiau. Leisk bent papučiuoti jų lūpas, apkabinti, prisiliesti. Norėjai jų meilės? Bet ką tik, jie tau buvo niekas. Paskutinį kartą, Dieve, prisiliesti prie tos švelnios kaktos. Tavo žodžiai tušti kaip vėjas. Tu, Dzeusai, klausyk manęs, viskas veltui. Aš tik išspirtas, sumindžiotas šitos tigrės, kruvinos nuo vaikų kraujo. Bet kol dar galiu, kol dar man jėgų likę, verkiu prie šitų kūnų ir tariu paskutinį sudiev. Ir keliu ranką į visus šios erdvės demonus liūdyti. Ji žudikė, neleidžia man net priglausti jų kūnų, jų palaidoti. Oi, kad niekad jos nebūčiau sutikęs. Kad niekad nebūčiau jų susilaukęs, kad niekad ji nebūtų jų nužudžius. Jis krenta ant žemės. Choras. Dangaus menėse Dzeusas laiko turtus. Iš ten žmonėms ateina likimai, kurie pranoksta viltį ir baimę. Ir tai, ko laukta, neateina. O tai, kas niekad neįsivaizduota, įvyksta. Taip nutiko ir čia.